Mili Panevėžio rajono gyventojai, didžiųjų metų švenčių išvakarėse stabtelkime kasdienių darbų sūkuryje ir išgirskime, kaip į mūsų namus ir širdis beldžiasi viltis ir palaima. Sušildykim vieni kitus nuo širdies šypseną, geru žodžiu ir apsikabydimu ir tikėjimu, kad viskas bus gerai. Lai didžiosios šventės praeina brangiausių ir artimiausių žmonių apsuptyje. Lai ateinančiais metais jūs visur ir visada, namuose ir darbe, lydi sėkmė. Siela te prisipildo gėriu, meilę, kantrybę ir drąsą. Drąsa džiaugtis, kurti, svajoti ir tikėti. Tikėti savimi ir ateitimi. Gražių ir jaukių švenčių.